imaginar. Para dar com isso. Certo, viu? Tô per langa, vai jogar, eu tô aqui. Não é de langa, se for de jogar. Lekia, hebrytai, super moto, huliganai. Susi nusiplausim kažkur. Susirasim kažkur.
Va čia ir yra Sela Pas. Tas pirmas mūsų. Oho. Normaliai. Thank you.
very nice, ne? Thank you.
žmonių. Mustangą pasikūręs. Už kaitų jaučiam. Randam, ieškom liftų, nes mažas labai liftas. Va. O, iš kvartų čia nelaukės. O,
pagėsis, tai visko čia privažiavę, važiuoja toliau. O, lūčiau dar. Truputėlį suirzė, va, atnešė. Oh, thank you. On time. Užsidaro čia tos kavinės visos pas juos ir tipo nieko tu negausi, valda, tai net nelauk, lašą varvą atsargiai. Ir negausi tu valgyti, iki 7 nieko, čia nebent va, tai nelaus, čipsų atnešė. Bet skanus. Geriausiu atveju tai gauni, va, sumuštinuką, bet... Hello.
I can see it.